Alytaus tarybos aplinkos ir plėtros komitete gana aštriai ir aistringai diskutuojama temomis susijusiomis pastarųjų metų aktualijos dėl neištuštinamų konteinerių. Šia ir kitomis temomis aš kalbinu aplinkos ir plėtros komiteto pirmininką, gerbiamą Sigitą Leonavičių. Sveiki. Labą dieną. Pirmininkė, galbūt galėtumėt koncentruotai alytiškiams ir papasakoti. Vis tik, kaip surasti tuos kaltuosius? Tai jau įsisenėjusi istorija, jinai jau siekia ko gero daugiau kaip 10 metų ir apie 15 metų, tai jį įsispręs tik tada, kada savivaldos vadovai pasiskaitys įstatymus, savivaldybės pagrindinę funkciją, tai yra jos delegų funkcija tvarkyti mieste atliekas. Alytaus miestas vienintelis regione, kuri šią savo funkciją delegavęs yra regioniniam atliekų tvarkymo centrui. Tai kai tą funkciją miestas susigražins, tai vienareikšmiškai sumažėjęs gyventojų rinkliavos suma, jinai sumažėtų 1 milijonu maždaug ir atsirastų tvarka. Šiuo metu funkcija deleguota regioniniam atliekų tvarkymo centrui ir jis samdo vežėją, jisai stato konteinerius, jis organizuoja grafikus, tvarka. Vienintelį dalyką, ką gyventojai moka už nesuteiktą paslaugą nustatytus pinigus. Tai ta diskusija, kodėl konteineriai neišvežami ir taip toliau, tai yra interesai. Interesai vežėjo ir pačio paslaugos teikėjo raso. Ir mes komitete, kada svarstėm, tai juridiškai matome, kad tai atsakingas prieš miestą, prieš tarybą, prieš gyventojus yra regioninis atliekų tvarkymo centras. Ir jokių būdų ne ekonousas. Mes turėtume kalbėti tik tai ir reikalauti regioninio atliekų tvarkymo centro vadovo, kad jisai tą deleguotą funkciją atliktų puikiai, nes rinkliava gyventojams tik didėja. Nuo 2015 metų iki 2020 metų rinkliava padidėjo 700 tūkstančių, šiandien siekia 2 milijonus eurų. 15 metais mokėjom 1 300 000, tai gyventojų sumažėjo 7 tūkstančiais. Taip kad mūsų komitetas ir mūsų frakcija siūlo miesto merui, tarybai susigražinti šią deleguotą funkciją sau, pasiimti, administruoti ir tada bus mieste tvarka. Kol mes taip leisime to daryti, tai tos tvarkos tikrai niekada nebus. Dar vienas aktualus klausimas, bet šįsyk aš jūsų jau klausiu kaip Vilniaus prekybos pramonės ir amatų rūmų prezidento ir be abejo Alytaus tarybos nario. Vakar Alytus Plius, vienas iš Alytaus verslininkų, ponas Dalidonis, kaip ir į valdžios pilką rūmą akmenuką metė, kad neveikia arba bent jau formaliai tik veikia Alytaus verslo taryba. Ką jūs apie tai manote? Dalinai ponas Dalidonis buvo teisus, jis irgi verslininkas, jis turi savo samprotavimus ir pastebėjimus. Aš tik taip pasakysiu juos abus. Verslo tarybos buvo kūrimos prie savivaldybių, kaip verslo bendruomenės dėl bendrųjų interesų. Nes verslai yra įvairūs. Yra smulkus verslas, prekybininkai, paslaugų teikėjai, yra matininkai, yra pramoninkai, yra maisto teikėjai. Dideli maži. Alytaus pavyzdžių galėtum priminti tuos laikus, kai miesto centre pirmasis prekybos centras iki buvo pastatytas. Ir visi pamenate, kiek nuo to turėjo užsidaryti smulkiųjų verslų. Tai tokios verslo tarybos, jos buvo Alytuje nuo 2007 berods ar 2009 metų iki 2015-2016 metų. Atėjo pilietininkai ir jaunasis vicemeras, jokio žalio supratimo neturėjo apie verslus, jam buvo per sunku ir jisai išvaikė tą veikiančią puikiai tarybą. Tai šiuo metu vicemeru tapus Povilui Labukui, šis klausimas yra vėl atnaujintas, jisai su dideliu entuziasmu ėmėsi tvarkyti pačius reglamentą, nuostatus. Aš manau, kad artimiausiu metu bus taip, kaip ir mūsų frakcija siūlė iš karto po rinkimų ir verslo skyrius Alytaus mieste, kuris yra iš tikrųjų labai reikalingas, ir verslo taryba. Tam tik tai reikėjo šiek tiek laiko, nes sunaikinti užteko kelių mėnesių. Atkurti jau reikia įdėti darbo ir ją patobulinti. Ir turės būti geresnė, negu kad veikė. Taip kad nuraminčiau ir kolegas verslininkus, bus tokia verslo taryba, jie turėtų dalyvauti per asociuotas verslo struktūras visi mūsų miesto verslininkai ir joje turėtų būti derinami klausimai, kad nepažeisti kitų verslo subjektų pagal dydį, pagal veiklas interesų. Ir tada bus politikam daug aiškiau statyti vieną ar kitą dalyką, kuris gali pažeisti kitų smulkesnių ar kitas
kryptis teikiančių verslų, tam daromos tos verslo tarybos. Jos kitų dalykų kaip ir nesprendžia. Be abejo, aš žaviuosi tokio, vat, kaip eilinį kartą sakau, Druskininkų miestu, kur yra verslo klubas, kur dalyvauja pats meras, kaip jie svarsto, kaip turizmo suaktyvinti, kaip pritraukti, bet tai yra daugiau miestas su viena kryptim, kurortinė. Alytus miestas taip pat galėtų tą daryti ir kaltinti politikus šioje vietoje verslo nereikėtų. Tai niekas nedraužė kurtis, rinktis, o bendrauti, jeigu bus veikianti organizacija, politikai ir patys bendraus. Tai aš manau, kad su Povilu Labuku, su naujoju vicemeru, tas labai artimoje ateityje įsigyvendins ir mes dar šioje kadencijoje, manau, spėsime tą parodyti, ką gali tokios verslo tarybos ir verslo skyriai Alytaus mieste. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū.